Savo antradienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Visą sezoną besitęsusios jos žengia į atkrintamųjų stadiją. Ir mes pradedame nuo veiksmo Kaune, Žalgirio arenoje, kur susitikti savo žmonių. Deivisas palindęs po krepšių pro kitą lanko pusę. Komandomis atkrintamosiose yra susitikęs tris kartus lygos istorijoje. Čia Kanteris iš toli, Dzūkijos antras vien mesti iš distancijos. Vestermanas nusprendžia atakuoti iš karto iš toli ir priima teisingas sprendimas. Kiek sustojo, Dzūkija sugebėjo atsakyti keturiais taškais, be atsako, kokia ataka. Ir čia plojimai Pauliui Danis. 17-13 ir Dzūkija pelnė 7 taškus be atsako. Lukas Uleckas gauna bausmę. Sušinskas blokavo. Kailas Vyveris. Jo statistika trigubai būdavo geresnė, kai veikdavo su stipresniais varžovais. Lukas Uleckas. Taip, Dzūkija bando skubėti greitai į puolimą, kol dar Žalgiris nėra sustojęs gynyboje. Čia Egidijus Dimša rodo. Renkasi kitą variantą. Grigonis iš toli, na tai yra ta žaidimo momentas. 3 taškai skiria ekipas, Kanterio sąskaitoje 14 taškų ir čia Deivisas tęsia savo darbą pradėtą. Praujavęs labai dėl žaidėjų traumų. Čia Dzūkijos paskutinė ataka pirmoje mačo dalyje, Kanteris iš toli, 3 taškai. 22. Skirtingas Valinsko pasirodymas ir jis yra naudingiausias savo komandoje, surinkęs 27 naudingumo balus, bei žinoma rezultatyviausias, sudėtingesnį, agresyvesnį ir galingesnį negu varžovai. Tačiau čia labai gražu Braunas korpusu prisidėjo. Petrilevičius atmeta kamuolį Keremui Kanteriui ir bus dar vienas tolimas metimas. Taip yra. Deivisas ir Vestermanas kartu yra surinkę daugiau negu pusę Žalgirio taškų. Kanteris dar sykį, Keremas Kanteris 20 rizika prieš Aaroną Vaitą atakavus iš toli. Domarkas netitvėrė varžovą ir čia Vaitas su Stepo Fotos. Vestermanas Lukui Uleckui visiškai laisvas. Lukas Uleckas pataiko savo antrąjį tolimą metimą šiandien. Ir tai gali. Egidijui Dimšai pristatytas siuntinukas, o Dimša tą siuntinuką nuleidžia į Žalgirį, jis tvarkydavo savo reikalus. Petrilevičius laiko dar yra išmesti žaidimą, kokį bloką galvo, tačiau antrojų bandymų, 2 taškai. Bet kaip lengvai Petrilevičius? Į žaidimo prameta kol kas viską. Domarko klaida ir Jokubaitis iš viršaus. Dviem rankomis nedažnai pamatysiu taip skraidžiantį roką Jokubaitį. Na, tikiuosi transliacijos režisieriai parodys pakartojimą, taip ir yra. Ačiū Mykolai. Netikėjau, kad taip aukštai šoka Jokubaitis. Wow. Na, čia minutės per daugus numerius. Žalgirio komandoje tikrai turi ir didesnį greitį, ir jėgos toks skirtumas nėra didžiulis. Kokia bausmė Mindaugui Sušinskui. Laiko pabaigos Uleckui visiškai laisvas rokas. Jokubaitis puikiai ištampyta varžovų gynybą. Krepšio lenta iš galinės pusės. Viskas jau yra aišku. Kauno Žalgirio komanda iškovoja pirmąją pergalę LKL ketvirtfinalio serijoje. 89-70. Toks yra galutinis rezultatas ir Žalgiriečiai.